Sveiki, visi žvejojantis arba pasiruošę žvejoti ir pradėsinti žvejoti. Kaip sakant, Facebook'e mes dalinom prizus į kairę, į dešinę ir visai ir siunčiam žodžiui paštumatus. Tai apie ką čia eina kalba, tai užsukite mūsų Facebook paskyrą, ją paliksiu aprašyme ir pasižiūrėsit, kaip mes daliname prizus. O ką, ten didelis kalnas prizų ir iš to kalno prizų, sakom, gal reikia paimti kažkokią tai dalį ir atiduoti jums, žiūrovai, YouTube'o mūsų kanalo. Tai ką mes padarėm? Paėmėm vieną prizą ir jį skaidėm į tris dalis. Tai trys žmonės laimės kažkurį tai vieną komplektą. Tai dabar gal ir apžiūrim, ką mes čia turim. Tai pirmas komplektas bus, kaip matot, žvejybos reikmenis įsteigė prizą, kepurėlę, kaip jis sako, kibimą garantuojantį. Toliau komplektas žiemai, avižėlė, valas, balalaika. Toliau Klaipėda, Karolis Kaupys, kažuklė.lt. Tai sistemos stintai, jeigu važiuosit gaudyti. Toliau klubo draugas Marius riša puikias sistemas, tai surišo seliavą ir surišo tandem, kas žvejojat ultralaitų, tai ištraukit, užsirišot ir einat žvejot. Toliau Lucky Tackle, fish-up guminukai, trys pakeliai, tai vat kas liečia kepurė ir va šitie, tai yra pirmas prizas. Antrą prizą sudaro mūsų draugo Biomax valymo įrenginių kažkoks slaptas prizas. Toliau šalkot žvejybui, nebėda, išsitraukit, baltymų daug, skanu, suvalgit greitai ir toliau žvejojat. Kaip žinot, žvejojant valgyti ne visada ir noris, o čia perkandai ir varai toliau. Toliau Lucky Tackle, taip pat trys pakeliai fish-up guminukų, nuo Marijaus taip pat tandemas seliava, dar Lucky Tackle šok lyderis, fluorokarbonas. Tai va, antras prizas. Trečias komplektas, tai būtų pukutis. Spauda ant bet kur, ant belenko, nežinau, viską. Ką tik duosit, ant visko padarys. Tai jis įsteigė prizą šokoladą su spauda ir kepurėlę su spauda. Toliau Lucky Tackle, vėl fish-up guminukai, dar kabliukus, sako, įdėkit. Marius taip pat po tandem ir seliava. Ir kalurės guminukai, rankų darbo lietuviškas gaminys. Tai va, trečias. Tai va, tokie trys komplektai. Kažkas laimės iš jūsų. Tiesa, aš rišau gumas. Tai taip pat bus kiekvienam komplekte po mano gumų maišiuką įdėta. Tai va. Ir dabar ką daryti, kad šitus prizus laimėti? Pirma, tai yra vienas svarbiausių, tai būtinai prenumeruokit mūsų kanalą. Būtinai. Palaikinkit šitą video ir parašykit komentarą. Tai yra bet koks komentaras dalyvaus konkurse. Norit palinkėti su kalėdų proga, palinkėkit, parašykit, ką manot apie šį video, parašykit, nežinau, bet kas tik, laiką uždėkit komentare, tai irgi dalyvausit konkurse. O prizus, tai yra prizų nugalėtojus skelbsime, nežinau, gal prieš naujus, gal po naujų, bet orientacija bus nauji metai. Tai vat, laiko turit. Dalinkite su draugais video, kad ir jie sudalyvautų, galbūt jūs laimėsit vieną komplektą, jūsų draugas kitą komplektą. Ir galėsit tol pasigirti, nes kitam, ką aš laimėjau ir galbūt kažką apsikeis. Tai va, tiek, nebeužgaišinu, žiūrim video, tai yra pirmas ledas mano, pirmas ledas šiais metais, tai yra, kuris ką tik užsidėjo, na, jisai ne plonas, taigi žiūrim, kaip man sekėsi išbandyti tą ledą, ką pagavau. Taigi, iki sekančio, prenumeruojam, rašom komentarą ir ate!
Sveiki žvejai. Klampoju. Žodžiu, tėjo žiema tokia nevaikiška. Poledinės žuklės sezoną atidarinėsim. Eina soko prisnigo. Ir sezoną atidarinėsiu prie namų. Jo, netoli manęs. Va ten iš galo pareinu. O čia jau, to jau būsiu prie telkinio. Prieš kelias dienas pasitikrinau ledą. Tai visai gerai. Vos apimtėjo. Matysim dabar. Čia tie pakraščiai atšutę. Nu ką, užlipom ant ledo. Ledas geras toks, delnas. Super. Šiandien tema balansyrai. Meškerėlę pats pasidariau. O kas turi senų meškerių lūžusių kokių, mano vienas fideris lūžęs, tai nupjoviau galą. Meškerės. Išlenkiau iš irgi seno koliuko, kur smeigėsi į žemę meškeriai pastatyt. Išlenkiau gražiai vamzdelį. Paskui fiderio to pačio galą nupjoviau iki šovo čia įklijavau, kad mano galūnės būtų keičiamos. Čia tipole šustras spiningas bus. Norėsiu kietesnę, norėsiu minkštesnę, užsidėsiu, bet aišku, čia žinai, gal tik čia įtekeis. Žiauriai sninga. Rytelės pininginė, čia tūkstantinė, man atrodo. Ne, 2000. Žodžiu, kokį turėjau, tokią užsidėjau. Tai biudžetinis toksai, vat. Na, kas mane seka, žinot, gan šiaip. Retai, kada be išeina man prieit, bet pakonstruot aš mėgstu. Tai va, sakau, vis tiek smagiau žvejot kažkaip ant savo padaryto daikto. Nu ir ką, eketės išgrėžtos. O, balansyras. Susirandam dugną. Pakeliam ir darbuojamės. Aišku, reikia prisimint, kaip čia viskas daroma. Kad dar prasigrėžiau iki čių. Bandysim toliau.
žinau, nefilmuoju kiekvieno. Kiekvienos eketės, kai pagausiu. Tada įsijungsim. Aišku, būtų fainai pagauti tą momentą, kai pakirti. Nu, matysim. Eigoje kaip čia. Subalansirtus žvejybą ta tokia baisi monotoniška. Planuoju žvejoti ir su avižėlė. Vat matysim dabar, kiek aš čia spėsiu šiandien praeit šito telkinio. Koks bus rezultatas su balansyrais. Ir paskui kokią dieną bandysim ateiti su avižėlę, matyliaus. Aišku, reikės bandyti važiuoti ir kitur. Vasarą aš čia negaudau. Nežinau, kažkaip būna toksai, kad kur arčiau namų telkinys, tuo mažiau jame gaudai. Bet žiemai gal padarysim tradiciją, kad žiemą atsidarysiu čia gal. Žinau, kad čia yra ešerių, yra lydekų tikrai. Ešerių tikrai esu pagavęs. Bet juos reikia kažkur surasti. O. Čia mažesnis gylis. Nu bent vienas ešerys. Arba bent viena lydekikė. Atidarymui būtų neblogai. Nu ką, prasigrįžiau dar krūvą kečių. Grįžtu. Čia dabar praėjau prie to susiorėjimo. Dabar grįžtu tenais, link praplatėjimo. Nežinau, kur tie šeriai. Bandysiu čia dabar per vidurį, ten palei kraštą. Galvoju pakeisti. Masalo. Turiu tokį va. Baltą. Turiu tokį ryškų. Su mėlynu. Tai gal šitą dabar bandysiu. Turiu tokią blizgutė. Gal aš ir visai gerai. Na, da, keli balansyrai čia tokie tamsesni. Bandysiu vėl tą ryškų užsidėti su mėlynu. Jis truputį didesnis, bet pažu gal pais. Nes jau tiek kečių progrėžių ir neįkibimų. Šaką buvau pasikabinęs. Tai datempiau iki keties. Įkišau ranką ir nulaužiau. Išgelbėjau. Reikės
pasidaryti atkabeklį balansyram. Nes taip gali ir prilaidu čia jau. Nu. Su raudona odegėlė dar šitas. Tik išjungiau kamerą. Tik išjungiau kamerą. Kaip aš čia ištrauksiu ją. Ne savo. Ir dar išjungęs kamerą, sakau, tik išjungsiu dar. Jebra, atsidarimas, eina savo. Eina savo. Kai atsidarimas. Eina šikt. Vaikinė. Nu ką, atidarimas įvyko, pirmas ledas, kokios spalvos, nu ką, pirmas žuvis, reikia ir paleisti, kad nudžiugintų mane kitais metais, gal dar ir šiais, nes tik jau šiandien tokio, netelpa. Eina savo. Pirma tokia lydeka nemaža. Atsidarėm progą. Neturiu ne metrą nieką, tai pagal meškerėlę pasimatavau. Praktiškai per visą meškerėlės ilgį. Nu nemaža. Kaip atidarimui. Tai pakeičiau balansyrą. Šiaip nuo kranto kokie geri. Nemažai metrų. Iki kranto. Tuoj balansyrą parodysiu. Va. Ryškaliukas. Visokiai fainai. Dar tik tais pajungiau krauti kamerą. Pradėjau veikti tos eketės. Sakau, kaip specialiai sakau, bus, kad pajungiau krauti, išjungiau kamerą, sakau, tu savim šneko žodžiu, ir tik bus prasidės kibim, sakau, ir tik tai, į tą atėjau, keli patraukimai, kai lupa. Žiauru. Kai smagiai. Žodžiu. Prie namų. Savo čia man nežinau kokie. Keli šimtai metrų teiti. Tikrai nesitikėjau tokios lydekos.
Galvoju, gal porą peilukų, porą šerukų pagaus. Ešeroku. Aš žinot, kad yra ešeriai ir ešerokai. Žiauriai smagiai. Nu, dar porą tokių. Na, sakysiu tu, a, jau prasidėjo, jau apetits užauga be valgant. O tai ne. O jums neužaugo, kai ištraukėt. Na, skaityk, nei skritulio nereikia. Kas svarbiausia, apžuvinta meškerėlė. Tas yra labai smagu. Ir gerai. Ir skaityk tokią žuvį. Man tokios didesnės žuvies išsibandžiau meškerėlę. Nu, puikiai, smūgių sugėrė viską. Niekas netrūko. Nu ką, turim antrą monstrą. Nu ką, mėly draugai, jaučiu, darom pabaigą. Viso tvenkinio neapėjau ir nebuvo tikslas apeiti viso tvenkinio. Buvo tikslas atsidaryti ant pirmo ledo. Tai tikslas įvykdytas, manau, su kaupu, nes tiesą matavau pagal meškirėlę tą lydeką pasimatavau. Ir namie pasimatavau su centimetru, tai ta lydeka buvo 70 centimetrų. Tai manau, kaip pirmam kartui, pirmam, taip sakant, pirmo ledo atidarymui, tai čia yra su kaupu. Emocijų apturėjau gerų. O kur visi ešeriai, tai neįsivaizduoju, galbūt kažkur, galbūt anam galė sulindę. Nu, dar čia yra daug ką veikti, iš tikrųjų, dar. Dar, manau, bandysim čia ir su avižėlė kažką pagauti. Galbūt su avižėlė šerių neblogai pagausiu. Bet esu anksčiau pagavęs ir su balansyru. Ir tenais pradžioj, kur buvau. Nu, kurie šiandien, tai aš nežinau. Tai va, labai smagi žvejyba. Pagrėžiuojau skelių, prisiminiau, kaip tai daryti. Tai va, dar patikrinu kelias. Gal ir paskutinę, gal dar grįžtam, patikrinsiu vieną kokį. Dar norisi, vat po pietų, kai grįžau pavalgęs, neturėjau ne vieno kibimo, bet ir greitai labai sutemo. Žiauriai greitai. Tai ką, jaučiu, netempiu naktį, susimatysim kitoj laidoj, galbūt kitoj vietoj, arba gal toj pačioj, galbūt su kitu įrankiu. Bandysim kažką tai pagauti vėl, tęsti ledo temą, jeigu nenutirps, jeigu nepasikeis orai. Tai ką, prenumeruojam kanalą, laiką, gal komentuoti, kaip jūsų pirmas atsidarymas poledinės žuklės. Ir ką, ate.